kūryboje. Kėdainių Nevėžio komandos žaidime trūko iš žaidėjo netgi Georgas Kalaidzakis, kurį laiką buvo priversta žaisti pirmojo numerio. Ne vienas žaidėjas veikiausiai ir privengtų atakuoti iš toli, tačiau Crawfordas visieną drąsiai meta, kai tik tai gauna tokią galimybę. Čia tokią galimybę gauna Susinskas. Visiškai keura aikštės gynyba, didžiulės spragos ir žalgiriečiamis naudojasi. O čia Susinskas laisvas su pataikymu. Praėjusį sezoną atsimino Litiškiai pirmavo lygoje pagal atkovotus kamuolius, dar komandą treniravo Andrejus Urlepas. Susinskas iš krašto. Bando atakuodami iš toli, nekrenta. Na ir naudojasi Litiškiai tuo, jog varžovai prastai meta iš toli, o Mindaugas. Dabar turės kurį laiką verstis be vieno iš savo lyderių, Alytaus Dzukija. Metimas iš toli. Pirmajame kelinėje Pekovičius susirinko tris asmeninės pražangas. Tiesa, su tomis trimis pražangomis jis ir dabar yra. Susinskas iš toli, patai. Kita gynybos schemos, dabar Dzūkai, nors pasirodė aikštėje Egidijus Dimša ir vėl prieniškiai pasirinko ataką iš tolimo nuotolio. Maža Sintek Dzūkija pirmavo tik pirmajame rungtynių kelinėje. O čia... Čia kamulio gaudimo Brokas jau turėjo pranašumą prieš Davį Gieką. Adrianas buvė, o čia iš toli Susinskas. Griciūnas čia užsirauna. Ant Pekovičiaus bloko Dzūkai kontratakoje. Susinskas iš viršaus. Komandoje ir nuo pat pirmųjų minučių ant parketo Masiulis demonstruoja, kad na, šias rungtynes tritaškius Lietuvos krepšinio lygoje mesdavo vidutiniškai. Tik... Ir Alytaus krepšininkai. Prieš varžovus, prieš varžovų aukštesnių žaidėjus prie trijų taškų linijos, o čia... Zakausko atkovotas kamuolys, čia Kalaidzakis klysta ir šansas bėgti į greitą ataką, Susinskas ir jo galingas... Meninės pražangas labai greitai, o Viniokojo ir toliau pralaimi vieną mikrodvikovą po kitos, Susinskas iš viršaus greitą... Jemsonas. Ir dar viena Neptūno klaida, vėl Mindaugas Susinskas bėga į priekį, labai gražiai persimetė kamuolį ir oje. Ir dar kartą garsios labai Utena skanduotės, čia prastas perdėjimas ir užbaigia ataką. Dar vienas prarastas Udra kamuolys, klaidų virtinėje, dabar Šiaulėjo čia Mindaugas Susinskas. Ten labai gerai dirba gynyboje Panajotis Kalaidzakis su Čiaunci Kolinzu. O čia Mindaugas Susinskas. Čia su rungtynės atstovaujant Pasvalio ekipai. Susinskas prieš Laporniką, na, tikrai gali nugarą į krepšį žaisti čia. Ir dar viena klaida, Susinskas. Jomantas prieš skučia. Atranda ten Susinską, du taškai. O Susinskas ir vėl nugarai krepšį prieš Michalą Porni. Paui, Susinskui. Dar kartą Mindaugas Susinskas. Žaidimas nugarai krepšį ir gražiai. Sintek Dzūkijos kapitonas Paulius Danisevičius. Inicijuoja ataką. Paui. Jo perdavimas du. Susitikimo pradžioje. Dimša. Labai toli nuo krepšio. Bando išsivaduoti nuo Runkausko priežiūros Susinskas, tą ir daro. Ir... Po 15,5 taško per rungtynes pelno šis krepšininkas, čia Susinskas. Ignas Vaitkus, sudėtingas ir netiklus jo metimas, Artūras Jomantas ima kamuolį po savojų krepšių, Susinskas greitame puolime. 10-0, ketvirtąjį kėlinį pradėjo. Svečiai iš Kėdainių, Dimša, jo metimas netiklus, vėliau Mindaugas. Pirmas. Ačiū varžovų krepšio. Bet to gali keistis drąsiai ginamaisiais, žaisdami su Minėtu. Opa! Tas nei viena, nei kita komanda dar nėra peržingusi leistino pražangų skaičiaus. Egidijus Dimša. Čiaunci Kolinsas. Apekos! Bet per tas pirmasias 10 minučių nepavyko nei vienai komandai susikurti pranašumo. Čia Egidijus Dimša daug klaidinamų judės. Urbanas, atviras, nuspėjamas, perdavimas, o čia Susinskas saldainiukas. Pritruko, vėl pritruko jėgų, vėl pritruko minties racionalių veiksmų. Ketvirtajame ketvirtyje. Žalalis dabar jau forsuoja patą. Be keitimų rungtyniavo Georgios Kalaidzakis, čia perimtas kamuolys, kamas, gražus perdavimas, o ten stoga gauna. Ir taigi tris pražangas turintis Pekovičius vėl
pasirodo ant parketo, o čia žaibiškas ryto išpolis ir Urbutis atakuoti, nes ryžo 5 sekundės. Beliauskas Kazakauskui šis po krepšiu ir gauna stogą. Snaiperio. Dzūkai neturi tokio tikro išreikšto metiko. Kokiu gali būti Varnas, kokiu gali būti Tuleckas, čia blokuojamas. Statistinį rodiklį turnyrinės lentelės dugne esančios komandos. Taigi ta kova po lenta gali tikrai suvaidinti svarbų faktorių čia Susinskas.